ieškau kur nusipirkt žolės. Palauk, ieškau kaip gaut palapinę, nes miegosim po atviru dangum. Kaip matote, mes sukamės Euromast bokšte ir šiandieną tikriname, ar žmogus turi aukščio baimę ar ne. Enjoy the view! Sveiki, šiandien esame Delftuose. Čia visur matote nuostabus kanalus, o ten matote sūrį. Daug sūrį. Thank you.